Gedvilė Diržiūtė nuo gimimo kurčia, bet tai merginos nesustabdė nei nuo labai turiningo gyvenimo, nei nuo didelių pasiekimų. Mergina dirba gestų vertėjų centre Vertėja ekspertė, taip pat darbuojasi kalbos redaktorė įvairiuose leidiniuose bei yra įvairių orientacinių varžybų prizininkė. Mergina sako, kad orientacinis sportas jos gyvenime atsirado vaikystėje, o šiuo metu mergina varžosi tiek su kurčiaisiais, tiek su girdinčiaisiais. Na taip. Mokiausi mokykloje ir man klasiokė. Jinai pradėjo pirmą lankyti orientacinį sportą. Jinai lankė ir aš apie tai net negalvojau. Ir ji mane pasikvietė į treniruotę, kad pabandyčiau aš. Pasiryžau, pabandžiau ir kartu pradėjome lankyti orientacinį sportą. Galbūt septintokė tuo metu, 13 metų ir pradėjau sportuoti, užsiminėti orientaciniu sportu. Pradžioje reikėjo mokytis labai daug. Reikėjo apie žemėlapius, kokie ženklai, kas tai ką reiškia, taip pat miške gerai orientuotis. Taip po truputį besitreniruojant, tu įgyji patirties ir supranti ir išmoksti. Taip, tobulėjimas ir daug metų, nes orientacinis sportas yra nelengvas sportas. Dabar turiu patirties, nes jau 10 metų šią sporto šaką propaguoju. Laimėjimų turiu, taip pat esu prizinių vietų laimėtoja. Taip pat vykstu į tarptautinės varžybas ir čia Lietuvoje dalyvauju varžybose. Tai yra tokia patirtis. Buvo pirmosios varžybos. Tai buvo Europos jaunimo kurčiųjų orientacinis čempionatas Vengrijoje. Tai buvo pačios pirmos varžybos. Ir gavau asmeninį medalį. Bronzos medalį ilgojoje trasoje. Tai va, vienos įsimintiniausių varžybų taip pat buvo pasaulio jaunimo kurčiųjų čempionatas. Taip pat dalyvavau kartu su girdinčiais čempionate, bet dalyvavau kaip kurčioji girdinčiųjų čempionate. Šiuo metu Gedvilė treniruojasi pasaulio kurčiųjų orientacinio sporto čempionatui, kuris vyks šią vasarą Čekijoje. Mergina sako, kad jai prieki veda ne tik noras laimėti, bet ir didelė meilė orientaciniam sportui. Tai yra noras. Noras treniruotis, man patinka tas sportas. Taip pat jaučiu, kad tai pomėgis. Kad gali laimėti kažką, taip pat siekti rezultatų. Tai man labai patinka. Taip pat galiu papildyti, kad dalyvavau ir kurčiųjų olimpiadoje prieš 2 metus Turkijoje, Samsono mieste. Tai irgi pirmoji mano olimpiada buvo. Ir tikrai buvo gan įdomu pasižiūrėti, kaip vyksta kurčiųjų olimpiada. Irgi laimėjo medalius. Tai buvo estafetės komandinių varžybų ir dalyvavau taip pat, buvo mišri estafetė. Joje dalyvavau. Ir paėmėm 3 vietas tiek estafetėje komandinėje, tiek mišrioje estafetėje užėmėme 3 vietą. Gedvilė visiems žmonėms, kurie turi negalę, patarė save realizuoti ir surasti veiklas, kurios teikia daug džiaugsmo. Reikėtų užsiminėti tam tikrą pomėgio veiklą, kryptingai ties tuo dirbti. Svarbiausia – jaustis laimingu. Ką darai? Jaustis laimingu. Dalyvauti įvairiose užimtumo veiklose, nes jų yra labai daug. Jeigu kažkas patinka, traukia ir domiesi tuo, tai nereikia mesti. Tiesiog priimti tai ir daryti tai, kas tau patinka.